Sveiki, čia Tarakonas. Vakar mane norėjo nužudyti amerikosai ir man dėl to buvo labai labai liūdna, tai išsikvečiau šliuchą. Šliuchą atvažiavo ne viena, o su mama. Mama pasakė, kad pastovės ant šuchirio. Sakau, tu žinai, kiek pas mane silavykų stovi ant šuchirio. Manęs vis amerikonai nenužudė, bet silavyką atstovėjo. Šliuchos mama tada nusiramina ir paprašė, kad kai aš baigsiu su jos dukra, tai pinigelius duočiau jai. Aš jai sakau, nesvaik valkata. Po to sakau, einam su mumis, padėsi man susijaudinti. A paskum, jau kai rūrinsiu tavo šliuchą, pasikavosi už durų ir stibėsi. Ir po to lemiamu momentu įbėgsi į kambarį ir garsiai rėksi. Ir muši man su tapke per šikną, bet talžik negailestingai kaip kokį šlepą.